557 diena. Šiandien yra daug naujienų iš pietinės krypties. Visų pirma, Ukrainos oro pajėgos identifikavo ir sunaikino Rusijos pajėgas, kurios buvo perkeltos iš Krymo į Juodosios jūros šiaurės vakarų dalį. Neseniai išleista vaizdinė medžiaga rodo, kaip Rusija atvyko į galutinį tašką ir pradėjo krauti municiją iš vienos iš valčių. Kai ukrainiečių šturmo drono operatorius paleido raketą ir sunaikino laivą kartu su amunicija, kas sunaikino dešimtis karių tuo pačiu metu. Įdomu tai, kad šį kartą ukrainiečiai panaudojo Bayraktar TB2 bepiločius orlaivius, kurių mes jau ilgą laiką nematėme. Anksčiau ukrainiečiai nustojo juos naudoti, nes rusai pritaikė jų oro gynybą prieš šių dronų ir tai neleido ukrainiečiams jų plačiai naudoti. Tačiau neseniai tam tikrose vietovėse situacija ir vėl pasikeitė ukrainiečių naudai. Beje, prieš keletą dienų ukrainiečiai atliko dar vieną specialią operaciją šiek tiek piečiau nuo vietos, kur šiandien buvo sunaikinti rusai. Ukrainos specialiosios operacijos tikslas buvo pagerinti kontrolę Juodojoje jūroje. Kaip jau buvo minėta anksčiau, vienas iš būdų, kuris leidžia ukrainiečiams tai pasiekti, yra įrengti radarus ir stebėjimo sistemas ant naftos platformų palei Krymo pakrantę. Kai kurie rusų analitikai taip pat spėliojo, kad ukrainiečiai net laikinai dislokuoja arba surinka savo jūrinius dronus šiose naftos platformose ir įrengia priešlaivinių raketų sistemas, kurios sugeba pataikyti taikinius ant žemės, kad sunaikintų rusų oro gynybą palei krantą. Akivaizdu, kad Rusijos pajėgos aktyviai stengiasi neleisti ukrainiečiams įgyvendinti savo planų. Paprastai rusai išsiunčia savo kovinius lėktuvus arba sraigtasparnius, kad panaikintų grėsmę, todėl laivai nuolat turi judėti, kad išvengtų ugnies. Deja, vienos tokios operacijos metu vienas iš ukrainiečių kovotojų nukrito nuo motorinės valties, kai jie atliko staigų posūkį. Kovos dėl išlikimo įkarštyje valties įgula negalėjo leisti savo bandyti išvengti kasetinių bombų ir tuo pačiu metu gelbėti kovotoją. Geriausia buvo pirmiausia susidoroti su rusais ir tada gelbėti kovotoją. Tam, kad būtų užtikrinta, jog kovotojas nebuvo pamestas, Ukrainos žvalgybos bepiločių orlaivio operatorius pradėjo stebėti dreifuojantį kovotą šiluminėmis kameromis. Kovinis lėktuvas negalėjo priartėti prie valties, bijodamas, kad gali būti numuštas, kaip ir ankstesnis lėktuvas. Todėl greitai lėktuvui pasibaigė amunicija, taip jam ir sėkmingai nepataikius į valtį, ir taip grėsmė išnyko. Nepaisant to, gelbėjimo misija pasirodė esanti kur kas sunkesnė nei tikėtasi, nes rusai toliau siuntė vieno kovos lėktuvo po kito, siekdami persekioti Ukrainos valties įgulą. Todėl tuo momentu, kai valtis bandė priartėti prie kovotojo, lėktuvas pradėjo juos persekioti. Gelbėjimo operacija tęsėsi 12 valandų, kol rusai pasidavė. Kovotojas praleido 12 valandų Juodosios jūros vidury, kol galiausiai buvo išgelbėtas. Tai, kad specialieji operatoriai sugebėjo išlikti veikiant taip arti Krymo ir atremti kovos lėktuvus, tuo pačiu metu filmuodamas viskas su žvalgybos orlaiviais, dar kartą parodo, kad ukrainiečiai labai pagerino savo Juodosios jūros kontrolę. Tai turėjo didžiausią poveikį rusų pajėgoms vakarinėje Chersono regiono dalyje. Kadangi rusai čia iš esmės yra apsupti, ukrainiečiai nuolat naikino rusų būstinės šiame izoliuotame pusiasalyje. Vien rugpjūtį ukrainiečiai sunaikino dvi bazes ir daugybę oro gynybos ir radiolokacijos sistemų. O per paskutinę savaitę ukrainiečiai surengė mažiausiai dar tris sėkmingus smūgius. Pirmojo HIMARS smūgio taikiniu tapo rusų bazės Sadove. Antrojo smūgio taikiniu tapo dar viena oro gynybos sistema. O trečiojo taikiniu tapo viena iš pažangiausių ir brangiausių radarų sistemų prie DLE, kainuojanti beveik ketvirtį milijardo dolerių, ir elektroninės karybos sistema Layer 2. Beje, būtent čia ukrainiečiai šiandien sunaikino rusų valtį iš Bayraktaro. Remiantis tokiais gelaukotais vaizdo įrašais, atrodo, kad ukrainiečiai įgijo visišką laisvę judėti ore virš vakarinės Chersono regiono dalies ir plačiau paėmus Krymo vakarinės pakrantės, nepaisant didžiausių rusų pastangų ją atimti. Neseniai išleista vaizdinė medžiaga rodo, kaip rusai pamatė vieną Ukrainos žvalgybos droną ir išsiuntė du sraigtasparnius, kad jį persekiotų ir numuštų. Sraigtasparniai netgi kelis kartus susidūrė su dronu, tačiau taip ir nesugebėjo jo numušti. Po ilgo persekiojimo drono operatoriui pavyko pabėgti ir sugražinti droną praktiškai nepažeista. Toks didelis oro judėjimo laisvumas jau sukėlė daug rūpesčių rusams. Neseniai rusų analitikai paskelbė, kad ukrainiečiai pradėjo leisti savo dronų puolimus į Krymą tiesiogiai per Chersoną. Jie padarė išvadą, kad ukrainiečiai dabar gali kurti naujas trajektorijas pačioje Krymo širdyje, padidindami galimybę pakartoti seriją pražūtingų smūgių prieš rusų bazes ir logistikos centrus. Be to, kai kurie šaltiniai paminėjo, kad ukrainiečiai pradėjo išnaudoti šią silpnybę, vykdydami jūrų operacijas Kinburno pusiasalyje. Tokioje situacijoje rusai nežino, ko tikėtis toliau. Palaikykite kanalą paspaudę patinka mygtuką, ačiū žiūrėjimo, pasimatysime kitoje ataskaitoje.